Sveiki, ar ką nors darote? Aš išbandžiau klijų buteliuko aplikatorių rinkinį. Tai yra klijų tepimo rinkinys, kuriame yra klijų buteliukas ir keli antgaliai, kurie palengvina klijų tepimą. Tai yra iš Wroclaw, o šio segmento partneris vėl yra Unimat įmonė. Buteliuko talpa yra beveik 4 litro ir jis turi tokį užsukamą piltuvėlį, kuris leidžia saugiai ir patogiai pripildyti klijais. Tada yra 4 skirtingi aplikatoriai, visiškai klasikinis taškinis, tada toks plokščias, kuris yra patogus, pavyzdžiui, klijų pripildymui į griovelį, lamelėms. Kitas antgalis turi integruotą silikoninį teptuką klijų paskirstymui, o paskutinis antgalis yra toks volelis, skirtas klijų užtepimui ant didesnių paviršių. Komplekte dar yra toks priedas, kuris tinka prie pagrindinio aplikatoriaus. Ir, kaip jau turbūt spėjate, jo tikslas yra išcentruoti klijų pėdsaką į krašto vidurį. Visa ši rinkinys tikrai nėra skirta profesionalams, kurie dirba dideliais mastais, bet labiau mėgėjams arba tam tikroms tikslioms aplikacijoms. Žmonėms, kurie yra vadinami pedantais, smulkmeniškais ir nori tiesiog mėgautis klijų tepimu. Ir kas yra šio rinkinio, be to, kad jis tikrai gražiai padarytas, mano nuomonė geriausia, yra tai, kad jis suderinamas su šiomis Titebond klijų buteliukais, kuriuos aš asmeniškai naudoju, todėl man šis rinkinys yra ypač prasmingas, nes visus tuos aplikatorius galite tiesiogiai prisukti prie to buteliuko. Tai žinoma turi pranašumą, kad nereikia kiekvieną kartą perpilti klijų į šį buteliuką. Antra, šis pakuotė vis dėlto yra didesnė. Taigi, jei darysite kokias nors didelio ploto aplikacijas, tikrai verta tą voleliuką prisukti tiesiogiai prie šios pakuotės. Šis suderinamumas yra abipusis, todėl originalų Titebond aplikatorių galite naudoti su bet kokiais kitais klijais, kuriuos perpilėte į šį buteliuką. Arba atvirkščiai, kadangi aš šią pakuotę pildau iš galono, tai naudoju piltuvėlį. Taigi, jei taip pat naudojate Titebond klijus arba tiesiog esate pedantas, tikrai rekomenduoju Wroclaw rinkinį. Ačiū, kad žiūrėjote. Būkite laimingi ir darykite ką nors.